Esu Vytautas, gyvenu Kiduliuose, už Nemuno, kitoje Nemuno pusėje, dirbu Jurbarke. Masažu užsiimu jau gerus metus, Jurbarke pradėjau veikti nuo šių metų birželio. Šitas dalykas man pribrendo, kada aš pasiruošiau imti šios profesijos, jeigu taip galima pasakyti. Aš manau, tai ir labiau gyvenimo būdas, pasikeitė daug asmeninių dalykų, atsirado nauji pomėgiai, atsirado daugiau dėmesio pradėjau skirti fiziniai savo sveikatai paties. Ir tuo pat metu kažkaip atėjo mintis, na gerai, kur galbūt galėčiau pakeisti daugiau savo gyvenime, kad puoselėčiau tas vertybės, kurios man yra svarbios. Pirmas dalykas, kurį pastebėčiau ir man atrodo šiai dienai jisai svarbiausias, kad atliekant procedūrą pats turi būti atsipalaidavęs ir stengtis, na, pasiekti tam tikrą meditavimo būseną, nes tik tada gali žmogui kažkaip tai naudingai padėti. Ir jeigu kažkokios būsenos nepasieki, pats klajoji kažkur savo mintyse, tai tas, va, nu, nėra įmanoma praktiškai. Myliu šitą darbą, jisai man teikia daug džiaugsmo ir tikrai teikia didelį pasitenkinimą, nes išgirsti žmonių gerų atsiliepimų ir tas tikrai labai glosto širdį.